Litexpo parodų rūmuose vasario 25 dieną prasidėjusioje 17-oje tarptautinėje turizmo sporto ir laisvalaikio parodoje Vivatur 2011 dalyviai pristato įvairias turizmo paslaugas, o pasisvečiuoti kviečia įvairius Lietuvos ir užsienio miestai. Itin originaliai renginyje prisistato Birštonas. Atvykti šį miestą lankytojus kviečia virtualus papildytos realybės būdu sukurtas banginukas, kartu su lankytojais pramogaujantis ir šokinėjantis per bangas. Ši naujovė traukia tiek mažųjų, tiek suaugusiųjų akį. Papildyta realybė – tai vis dažniau girdimas terminas, apibūdinantis tokią tikrovę, kurie susimaišo tikra ir skaitmeninė realybės. Papildyta realybė tai yra faktiškai tai, ką gali padaryti mūsų kompiuterinės technologijos. Tai yra, jeigu žmogus mato kažką tai realiai, kompiuterio pagalba mes galime įvesti kažkokią papildomą informaciją, ar tai tekstinė, ar tai vaizdinė medžiaga. Ir šitie visi dalykai šiuo metu yra labai populiarūs užsienyje, Lietuvoje žengia pačius pirmuosius žingsnius. Galbūt labiausiai yra išnaudojama išmaniuosiuose telefonuose, kuomet, sakykime, žmogus nusifilmavęs vaizdą gali gauti informaciją, kokie šalia restoranai, kavinės ir panašiai. Tuo tarpu rinkodaroje žengėme pačius pirmuosius žingsnius ir mes būtent panaudojame miesto reklamai. Šios technologijos istorija siekia apie 30 metus. Pirmieji ją išbandė NASA's bei Jungtinių Amerikos valstijų karinių oro pajėgų mokslininkai. Lietuvoje papildytos realybės projektų nėra daug. Tas skaitmeninis banginukas daugumai lankytojų pirmoji pažintis su šia naujove. Tai patiko. Viskai grafika atsilieka, bet nieko labai. Gauda žuvėlė nuo kranto. Taip smagu. Informacinių technologijų specialistai pranašauja, kad ši moderni technologija greitų metų užkariaus reklamos, medicinos, inžinierijos, pramogų sektorius. Aplankyti parodą ir susitikti su skaitmeniniu banginuku galima iki vasario 27 dienos.